Дип Басарос Шоу. Vasara praktiškai dvi dienas per savaitę, kiekvieną savaitę. Turi viską, jis turi puikų judesį, jis puikiai pakalba. Jeigu atsirastų to žmogus, tai jis tiesiog nedirbtų grupė rondo. Mano pavyzdys, mano mokytojas, sceninio elgesio mokytojas, tai yra Vytautas Kernagis. Zip Vasaros Show. 5:02 su jums. 5:00. Penkios minutės po dviejų. Su jumis eteryje Žygimantas ir Paulina laidoje Zip Vasaros Show. Bet mes turim dar vieną, galim sakyti, net ne pašnekovą, vedėją. Galim taip pavadinti. Vedėjas, svečias, atlikėjas, dainininkas, kūrėjas. Aš vienu žodžiu, legenda. Ir šiaip geras žmogus. Taip, ir šiaip geras žmogus. Aleksandras Ivanauskas Fara. Gerai, visų pirma klausimas. Paprastas, ar dažnai tenka būti Palangoj ir čia sukinėtis? O, Palangoj, vasara, praktiškai dvi dienas per savaitę, kiekvieną savaitę. Bet o jūs būnat Palangoj, ar atvažiuojat būtent, tarkim, koncertui? Būtent grot. Aha. Grot, ar ne? Tai dabar jo. Irgi su kažkokiais tikslais atvykot. Taip, sekmadienį mes Palangoj koncertuojam, o pirmadienis mes koncertuojam Šventojui ir tada jau naktį jau važiuojam namo. Aha. Iki kito sekmadienio. Ai, supratau, tai žodžiu, Palanga ir poilsis jums nėra du susiejami dalykai, ne, man atrodo. Palanga yra darbas. Ja. Taip. Okay, supratau, žiūrėkit, jūs, aš pasigūglinau iš karto oficialią datą, kada įsikūrė grupė. Rašė internetas, kad 1976 metais. Ar tai yra tiesa? O, pradėjo grot taip. Pradėjo groti tie žmonės, kurie tuo metu grojo. Aha. Grupėje. O jūs pasijungėt? O aš pasijungiau 1984. Bet tai čia yra 40 metų praktiškai jau karjeros, ar ne? O taip. Oi. Ta prasme, čia, kaip ir minėjau, žinokit, jūs esat legenda, mes galim drąsiai tai sakyti. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, būna pastarosiamis dienomis mada, populiarumas, visi nori būti madingi, gražūs, faini, bet dažnai tas populiarumas greitai ir išblanksta. Bet jūs sugebėjot per tiek vat metų, 40 metų, pasiekti legendos statusą. Ir kaip manot, pavyzdžiui, kurie šiuolaikiniai atlikėjai po 20 metų galėtų vadintis legendomis? Jo, tai bendrai peržiūrėkim Lietuvos YouTube istoriją. Kaip jums atrodo? Kieno jūs dainą išgirdęs, pat sakytumėt, va šitas tai bus kaip aš? Oi, sudėtinga yra pasakyti, kadangi, nu, vienas dalykas yra, jeigu atlikėjas nesusirga žvaigždžių liga. Antras dalykas, jeigu jis stebi muzikinės naujovės tendencijas ir stengiasi eiti iš paskos, kažką tai daryti. Ir trečias dalykas yra, nu, ko gero, kad galbūt melodija. Dėl to, kad turi būti mūsų Lietuvos publikai priimtina melodija. Taip. Kadangi priimtinos melodijos yra labai skirtingos, ten, tarkim, Švedijoje, Vokietijoje, Amerikoje, Anglijoje. Tai yra stiliai muzikiniai. Vis dėlto, jeigu planuoju koncertuoti Lietuvoj, reikia prisilaikyti šitų lietuviškų muzikinių tradicijų. Taigi, taip tariant, reikia žinoti receptą, šių dienų receptą, muzikinį receptą, ar ne, ir tada juos sekti ir turėti. Tai žiūrėkit, kaip manot, pavyzdžiui, Donatas Montvydas galėtų būti po 20 metų legenda? O Donatas taip galėtų. Labai gerai. Kadangi, nu iš tikrųjų, Donatas jis turi viską, jis turi puikų judesį, jis puikiai pakalba, jis gražiai labai atrodo, jis super gerai dainuoja. Mhm. Tik, žodžiu, galim rašyti legendų ateities sąrašą, jeigu netyčia kažkas blogo nenutiktų. Jeigu aš prisiminsiu, aš būtinai pasakysiu. Labai gerai. Aleksandrai, sakykit, paminėjot žvaigždžių ligą. Tai yra vienas blogiausių dalykų, kas gali nutikti ar net likėjai. Sakykit, ar pas jūs buvo toks dalykas? Galbūt ne jums, galbūt jūsų grupės nariams. Ar išsigydėt šito dalyko? Kaip jis atrodė seniau? Pas mus rondo grupėje žmonių nėra. Jeigu atsirastų to žmogus, tai jis tiesiog nedirbtų grupė rondo. Jo, kadangi yra ir pasaulinė praktika, yra tokia, nu, kiek aš skaičiau, tai yra tokių atlikėjų, kurie su savo mama arba su savo žmona ryte nesisveikina. Praeina taip, nematydami. Siaubas. Čia jau viršūnė yra. Nu jo, čia yra žiūrų, bet gerai, bet kokiu atveju jūs turėt, pavadinkim dabar yra daug, ar ne, atlikėjų grupių ir panašiai, faktas, kad jūs vis tiek turite savo tą braižą, bet
kažkada seniau, prieš, tarkim, 30 metų, nebuvo tiek daug muzikinių krypčių, muzikinių grupių, atlikėjų ir panašiai. Jūs buvot, galim pavadinti, rockstarai iš dalies, ar ne? Nu, rockstarais vadinam tos žmonės, kurie tiesiog yra visiškas žvaigždės, moteris stipę pamačiusias ir panašiai. Ar jūs turėjote rockstaro gyvenimą ir ar buvo taip, kad negalit praeiti niekur? O matot, kaip aš... Šiaip tai kažkokia taip puikia išvaizda, aš niekad neišsiskyriau. Ne, mes už Žygimantą šiandien žiūrėjom jūsų jaunystės nuotraukos, nu super. Šiaip pritarčiau, Paulinai. Nu, va, matot, tai nu, nebuvau. Nebuvo tokio, ne, akimirko tokio? Važiausiu. Ir niekada taip nebuvo, kad iš paskos manęs lakstytų ten šimtai moterų ir taip toliau. Dešimtimis tik tai. bet jūs uždainuodavot ir visos alpdavo, visos eglės. Nu, iškrisdavo iš pado. Ne tik eglės, man atrodo, ir margaritas dar. Ne, tai tuo metu atsirado labai daug mergaičių. Atsirado su vardais būtent eglė, būtent margarita. Tai nes mamas jūs įsimylėjo. Galima sakyti, kad turim krikštatėvį čia iš tikrųjų šitų mergaičių ir moterų. Gerai, žiūrėkit, mes čia kai kalbėjom užkulisiuose, nugirdau, kad jūs sakėt, jog yra kažkoks tai, kaip čia vardinti, receptas. Koks turi būti tikras scenos artistas? Ir jūs girdėjot šitą visą iš kažkokio kito atlikimo. Gal galite papasakoti trumpai? Nu, aš jau turbūt 10 kartą jau sakau, kad mano pavyzdys, mano mokytojas sceninio elgesio. Mokytojas tai yra Vytautas Kernagis. Linkėjimai Kernagytei, kuri čia sukinėjasi. Jo, kadangi aš dalyvavau visam tam projekte, kuris vadinasi Kabaretas tarp girnų. Ir vat būtent iš Vytauto aš išmokau, kaip reikia atrodyti scenoje, ką reikia ten daryti, kaip reikia ten daryti. Vat čia buvo mano pagrindinis mokslas. Ok, tai Vytautas Kernagis yra jūsų mokytoja scenos elgesio, tai jau yra labai labai gerai, nes Vytautas taip pat, žinoma, legenda. Dar turiu klausimėlį. Yra, pasakysiu, yra taip... Dvi didžiausios Lietuvos scenos legendos. Tai yra Vytautas Kernagis ir Stasys Povilaitis. Antrą vardą. Ką reikia pripažinti? Ką reikia pripažinti dėl tiesiog ilgamečio tokio indėlio jau į lietuvišką muziką. Nu, sakyčiau, 40 metų seno irgi yra neblogas indėlis į Lietuvos muziką. Ai, nu, jūs žinot, kad aš kuklus labai. Tai mes bandom ištraukti. Mes ir bandom jūs iškelt, mes džiaugiamės, mes tokių legendų nesam turėję. Žiūrėkite, aš niekada nesu niekur internete ieškojęs, narpliojęs, garantuoju, kad esat susilaukę šito klausimo turbūt N kartų, bet gal galim dar garsiai užfiksuot. Kas yra toji Margarita jums? Kas yra Margarita? Nu, šitos dainos žodžius sukūrė puikus kaunietis poetas Algimantas Mikuta. Aha. Nu, va, ką jis turėjo omeny, man labai labai sunku pasakyti, dėl to, kad mes esam tik tai atlikėjai. Aha. Mes tik tai įdainuojam tą tekstą, kurį parašė profesionalas poetas. Supratau. Tai man labai sudėtinga pasakyti, galbūt čia buvo jo asmeniniai išgyvenimai, galbūt dar kažkas. Nu... Gerai, galvo, gal vis dėlto tą vardą kažkam uždėjot mintyse, bet tai būnė, gerai, jeigu to nebuvo, viskas žodžių gerai. Žodžių išdainos, taip sakant, neišimsi, bet labai taip. Gerai, jau skambėjo tie žodžiai dainoje. Aha. O žiūrėkit, yra dabar, sakot, kuriejai visokie, vat, kurie tekstus profesionalai, dabar taip pat yra daug muziką kuriančių ir žmonių, kurie nori kurti, bendradarbiauti, kitaip tariant. Vadinamieji šiais laikais kolebai. Ar jūs susilaukite iš jaunimėlių atlikėjų, visokių, nežinau, reperių ar dar kažko, kad o pasidarom farą, žiūrėk, mes gabaliuką kartu. Yra tokių dalykų? Vis dar laukiu. Vis dar laukia. Viskas čia žiauri geras. Garsiai skelbiam, kad Rondo pasidarytų su mielu noru, jeigu jūs esat padarus atlikėjas, greičiausiai pasidarytų kolabą. Tai drąsiai, man atrodo, kreipkitės, kažką galbūt sutarsit. O mes, žiūrėkit, mes irgi su Paulina mėgstam kartais pačią aukštį. Mes turim kiekvieną dieną netgi serenados rubriką. Išsitraukiam gitarėlę, padainuojam kažką. Tai ar mes galim, pavyzdžiui, klausytojams pažadėti, kad valandos pabaigoje mes kažką kartu taip trumpai iš Rondo repertuaro? Tik tai už. Tik tai už. Yes. Yes. Taip. Vildos mūsų svajonės. Taip. Tai, Fara, mes labai džiaugiamės, kad jūs esat kartu su mumis. Mėly klausytai, iki pat trijų, Aleksandras Ivanauskas, Fara bus kartu su mumis. Ir mes norim šį išėjimą užbaigti su naujausia jūsų grupės daina. Galit ir pats trumpai pristatyti. Mergaitė kaštoniniais plaukais. Mergaitė kaštoniniais plaukais. Nu, yra taip. Ot mes kalbėjom apie dainų tekstus, ne? Taip. Yra taip. Yra poetai, kurie poezija. Rašo, vat grinai yra poezija. Ir yra poetai, kurie kūrė tekstus dainom. Tai yra tokie dainingi žodžiai, kurios labai lengva prisiminti, kurios labai lengva dainuoti. Tai vat mergaitė kaštoniniais plaukais, tai čia yra mano draugo Gintaro Patacko tekstas. Ir čia, nu, tiesiog aš perskaičiau ir muzika pradėjo pati eiti
galvą. Labai gerai. O. Taip. Tai turim dabar tokį kūrinį jūsų naujausias, tai mes būtinai pasiklausysim su visais Zip FM vedėjais, klausytojais ir mes dar, žinoma, vedėjais visi mes sugrįšime, žinokit, po kokių 10 minučių, o dabar pasiklausom Rondo naujausio kūrinio. Ačiū ir iki. Zip vasaros šou. Zip vasaros šou tęsiasi ir mes, žinoma, čia turim vis dar tą patį vedėją vėlgi, šitą, kas čia tais vedėjais, tą patį svečią mes dar turime. Aš tikrai, aš į jūsų vietą nepretenduoju. Bet mums visai būtų malonu, jeigu norėtumėt prisidėti prie mūsų komandos. Prie mūsų. O prisidėti prie komandos, taip dirbti administracinį darbą. Labai gerai. Prie mūsų yra prisijungęs Rondo lyderis, Fara geriau žinomas. Taip, ir Fara, aš taip labai trumpai. Skaičiau kažkur internetuose, kad šitą pravardę gavo dar lankstyvoj jau jaunystėj, ne? O, taip, kaip pagal mane vidurinė mokykloj. O už ką? Nežinau, čia, nu, kaip klasiokai mane tai praminė, tai taip. Bet galima žiūrėti, ne taip jau liūdnai, galima atsakyti, galbūt fire, fara, kažkas. Ne, manau, kad čia ne. Apie ugnį kalbą buvo. Ne, pažiūrėti per pozityvę prizmę. Ir kas svarbiausia, kai aš mokiausi vidurinė mokykloj, antroji klasėj, tai aš paskutinį kartą turėjau daug plaukų. Okei. Okay. Gerai. Ir aš dabar bijau eiti į kirpyklą, kada galvoju, dar atauks ar ne. Gerai, žiūrėkit, mes turim tokį vieną žaidimuką, kur angliškai vadinasi this or that, lietuviškai šitas ar anas. Ir ką pasirinktumėt, mes turim šiek tiek paruošėjams variantų, tai žiūrėkit. Pirmas uždavinys skamba taip. Ką pasirinktumėt? Daugiau niekada nebedainuoti ne vienos Rondo dainos ar dainuoti tik Rondo dainas ir nieko daugiau naujo nebesukurti? Oi. Nu jo, renkuosi tarpinį variantą dainuoti Rondo dainas ir kurti naujas. Nu, okay. Bet negalim. Čia, žinokit, čia imkim per žaidimą prizmę, visiškai čia to daryti nereikės, tikėkime, tai viena, jeigu reikėtų, taip kuris bent procentų labiau. Nu, dainuoti Rondo dainas. Yeah, turim. Žiūrėkit, Lietuva yra krepšinio šalis. Aš kaip mylintis krepšinį, jums reižiu klausimą. Rytas ar Žalgiris? O, aš kaunėtis. Oi, tai turim atsakymą, labai gerai. Bet, tarp kitko, mums teko koncertuoti dabar, kada buvo šiais metais uždarimas LKL zono. Buvo, tai aš, tarp kitko, ot Giedrius Žibėnas, jis gali paliūdyti. Aš prie jo priejau, paspaudžiau ranką, sakau, nors aš kaunėtis. Žinoma, kad Žalgiris yra mano komanda, bet aš labai labai gerbiu Rytą. Kadangi aš žiūriu ne kaip priešiškumą, bet aš žiūriu kaip į sportą. Aš žiūriu kaip į rungtynės. Taip. Kadangi, sakau, komanda puikiai atrodo, puikiai labai pasirodė, tai ir aš sakau, gerbiu labai. Čia, žinokit, pagarba yra ir už tokį požiūrį. Man atrodo, Vilnių plojimų mes šiek tiek įvarykim šitą vietą, ne? Aleksandrai, kaip ir sakėt, esat geras žmogus. Labai. Atsispindi, labai gerai. Kitas klausimas. Populiarumas ir daug koncertų, ar geriau ramybė? Nu, tarkim, jūra, pajūris, pušynai ir jokios sceninės veiklos. O, neatsižvelgiant į finansinius kažkokius dalykus. Negaliu pasakyti apie populiarumą nieko, bet daug koncertų tai yra labai gerai dėl to, kad tas bendravimas su publika tiesiog pratėsia gyvenimą. Ai, supratau, labai gerai. Dar vienas klausimėlis. Greitas maistas, nu ten kokie nors, nežinau, kebabas, mėsainis, dešainiai, pica ar šokoladiniai saldumynai? Saldumynų iš viso nevartoju, nevalgau, negeriu Coca-Cola's ir visų gazotų su saldikliais gėrimų, geriu tik į vandenį, gazotą ir negazotą ir greito maisto praktiškai nevalgau. Tai čia klausykite, jūs ne tik esat geras žmogus, bet ir geras pavyzdys mitybos klausimų. Na, jis labai gerai. Žiūrėkit, ar pagalvojate, ar turite kokią nors vieną nemėgstamiausių dainų iš viso? Gali būti vienas iš galbūt atlikėjų, kokią nors pasaulį, nesvarbu. Geras klausimas. Dabar net pasimečiau. Tai viskas gerai, jeigu nešauna, aš tai galvoju, galbūt žinau, turit. Nežinau, ką atsakyt. Nu, pavyzdžiui, ten yra ten, nu, tai iš lietuvių atlikėjų yra, kur, nu, man nelabai patinka ten daina, bet galbūt nesakyt, nenori sakyt, garsiai ne, turbūt kaip geras žmogus. Ne, tai aš galiu pasakyti tik vienas. Kas aš toks,
kad galėčiau kritikuoti kitus savo kolegas, kaip jiem reikia groti, ką jiem reikia groti, kokias dainas reikia groti. Kad taip kalbėti, aš turiu būt super muzikantas, super atlikėjas, super viską, pats geriausias iš visų. Tada galbūt aš turėčiau teisę kažką tai pasakyti, kažką tai pakritikuoti. O dabar kas aš toks? Bet žiūrėk, mes turim tokį hipotetinį vis tiek klausimą, žinokit. Tai klausimas yra susijęs su muzika. Taip, aš laikom tos tokius diplomatiškus santykius. Tik bet gerai, Aleksandrai, 5 metai kalėjimo ar 5 metai klausimosi tik nemėgstamiausios dainos? Kalėjimas. labai gerai. Jeigu kalėjime bus toks kankinimų būdus, tai nieks nenorėtų sėst, man atrodo. Kaip? Labai gerai. Žiūrėkit, ir dar kokį vieną... Palaukit, pertrauksiu. Čia kažkur taip per lygti per žinias, per televiziją girdėjau, kad ten kažkokiam tai opozicionieriui, kuris sėdi kalėjime, nuo ryto iki nakties leidžia Putino kalbas. Dievai. O čia tai jo. Čia tai kankinimai. Nu ir gerai, mes žiūrėkit, praėjom pra šitą mūsų žaidimų, kad šiek tiek sužinojom apie jūs daugiau, kad esat ne tik geras žmogus, bet ir geros mitybos šalininkas, kad nenorit sėst geriau sėst, negu klausyt blogos dainos. Žodžiu, daug informacijos, tai mes dar su jumis... Dar pasakysiu, an kiek aš geras, aš jau 5 metai nevartoju alkoholio. Opa, zik. Labai gerai, jokių kebabų, jokių picų, jokio alkoholio, nuostabu. Nu čia yra perfekt. Mes dar sugrįšim ir pratęsim savo pokalbius, tai likite įsijungę Zip FM. Zip vasaros show. Mes beprotiškai su Žygimantu šiandien esam laimingi. Zip vasaros show tapo tikrų šou, nes pas mus eteryje yra Fara. Ir mes šiandien apšnekam gyvenimo dalykus, istorijoje šiek tiek. O šiandien pasišnekėsim apie tendencijas. Po banga ar ant bangos vadinasi šita rubrika. Ir šiandien šnekėsim apie tatuiruotės, kurias matom, kad irgi Fara turi. Tai pirmas klausimas yra iš viso. Tas ant bangos po banga vadinasi, ar jūs užskaitot šitą va, tendenciją, šitą trendą, nelietuviškai tariant, ar sakot, kad nelabai šitas reikalas yra? Aš užskaitau. Užskaitote, ne? Aš užskaitau, kadangi kiekvienas žmogus, jis turi kažkokius ypatingų momentų ir pasidaro savo tatuiruotę. Bet jinai turi būti būtinai sureikšmę kažkokią, ar ne? Manau, kad taip, kad jinai turi kažką tai pasakyti. Aha, jūs turit 4 tatuiruotes. Turiu. Seniausiai tatuiruotė, sakėt, yra 30 metų. Taip. Kokia proga buvo pasidaryta pirmoji? O, mūsų su žmona stuvė metiniam. Aš sugalvojau padaryti tokią dovaną ant savęs. Gerai, tada klausimas yra, ar žmona džiaugiasi šią dovaną, kai grįžo, sakot, va, mieloji, dovanėlė tau, tatuškė ant mano rankos. Noriu, kad pasakytumėt viską tą patį, ką mums sakėt. Parodžiau, sakau, o čia, sakau, dovana visam gyvenimui, kad mes tiek metų vedė, sakau, visą gyvenimą gyvensim kartu. Parodžiau, tad parodė, sakau, neko durnius. Labai. Nu tiek romantikos. Ir dar yra 3 atviruotės, yra paukščiai, matau. Gitarą matau, gitarą man turbūt jau klausimų per daug nekelos, bet paukščiai. Aš prieš tai ir kalbėjau, kad turiu kažką tai prasmingą parodyti. O daleiskai mano pirmoji atviruotė, tai buvo dovana žmonai vestuvių metinių progo. Ne? Paskui gitarą, yra bosinė gitarą. Kur yra užrašas toksai pasišventęs muzikoj. O. Paskui lauro lapų 8, vadinasi begalybėjo. Mm-hmm. Nors daugiau mano kūnų vietų nėra, kadangi aš turiu berods 5 bosinės gitaras. Tai o tuo metu aš groju su tą bosinę gitarą ir dėl to jie padarėjau tatuiruotę, bet jeigu dar visas 4 kitas, tai man neužtektų nėra. O tai, Aleksandrai, turit 4 tatuiruotės ant rankų, ar žemiau kažkur ten netyčia nėra kažko? Nėra, kad kažką nuslėpė nuo mūsų. Nesakysiu, bet nėra. Okay. Labai gerai, tai mes oficialiai galim užtvirtinti ir nutart, kad tatuiruotė su reikšme yra ant bangos. Tatuiruotės be prasmės galėtumėm kažkur kišti į bangą, man atrodo, ne? Gal ne po, bet į bangą, man atrodo. Jo, biškai išplaut, kad ateitų vis tiek ta kažkokia reikšmė ir suvokimas, kad tatuiruotė turi būti prasminga. Tai labai gerai, mes dar sugrįšime, žinokit, klausytojai ir sugrįšim su ta staigmenėle, apie kurią kalbėjom pirmojo išėjimo metu. Kas tai yra, jeigu negirdėjot, tiesiog likit įsijungę ir išgirsit po 10 minučių. Zip vasaros show. Zip vasaros šou tęsiasi ir žinokit, mes netrukus turėsim tą mūsų staigmenėlę. Jau rankose įstatytas yra aparatas, muzikinis instrumentas į Faros rankas. Norit parodyti, ar jau? Opa.
Uksio, Uksio Aidas nuskambėjo. O čia profesionalo rankose, kitaip tariant. Žiūrėkit, kol jūs galite, jei norite ir foniuką galite pragroti, mes patilinsim pagrindinį foną. Tai jaučiu, kad patilinam Vilniaus šiek tiek. Ir mes tiesiog dar norim jūsų paklausinėti šiek tiek gerai prieš mūsų dainą legendinę. Tai turiu klausimą iš tikrųjų apie jūs ir apie jūsų sūnų. Jūsų sūnus yra dabar muzikoje, pilna koja įžengęs. Ar jūs užskaitot šitą, ar būtumėt sakęs, neikite muziką, sūnau, kodėl tu ten? Sūnus, tai, nu, jis yra labai geras prodiuseris. Kai jis ima prodiuso, tai viskas būna labai populiaru, ne tik tai Lietuvoje, bet pasaulyje populiaru. Okay. Kad didžiojus. Didžiojus. Mažiausiai. Labai gerai. Taip, taip. Aš manau, kad sūnus ir daugelis Lietuvos žmonių didžiojasi, kad jūs turite šitą dainą, kurią mes netrukus visi ir vat padainuosim, pagrosim. Taip, vadinasi Aukštumos. Taip. Vat noris vadinti netikėką priešai suoks. Nu va. Aukštumos. Tai yra dvigubas toksai pavadinimas. Aha. Aukštumos ir netikėką priešai suoks. Taip, kaip nori. Paros rankose gitara. Važiuojam. Netikėką priešai suoks. Šis gyvenimas kitoks, reikia būti savimi, netikėk, ką priešai suos, ką šnekės tau svetimi. Šis gyvenimas kitoks, reikia būti savimi. Ačiū Jums. Ačiū. Didžiulis ačiū iš tikrųjų šitą dainą ir mums faina su Paulina. Aš tikiu, kad ir klausytojams buvo faina. Šiaip labai smagu, kad atėjot, kad užsukat pas mus, nepasididžiavot, kaip sakoma. Aš noriu pasiūlyti šitą atlikimo versiją, kur mes kartu dainuojam ir kur aš labai negerai gruoju. Jo, jūs galit į savo grojaraštį įtraukti. Yeah. Opa! Tikrai, Aleksandras, kiek dar patiko pas mus. Oi, kaifuoju. Ateitumėt? Susitinkam dar kitą pirmadienį. O! Mes daug ko neapkalbėjom, tiek yra istorijų. Ritari, čia reikia visą, žinot, podcastą daryti, tinklalaidę. Visą šimt viską. Taip. Tai bet kokia atveju, ačiū Jums, jeigu turi dar žodį paskutinį savo klausytojams, tai rėžkit tą žodį ir atsisveikinsim. Oi. Būkit visi laimingi. Ir geri žmonės. Yeah! Aleksandrai, ačiū, kad užsukot. Zip vasaros šou šiandien tapo visiškai ypatingu. Nežinau, kaip turėsim dar valandą be jūsų prabūt, bet nu tikėkime susitiks. Aš galiu dar pabūti. Eisim pasikalbėti. Eisim, sutarysim gal kažką. Ačiū dar kartelį ir iki kitų kartų. Čiau. Iki viso. O jūs, mėly klausytai, likit su mumis su Žygimantu. Mes Zip vasaros šou vesim ir būsim kartu su jumis. Zip vasaros šou.